Sveikas merginas. Šiandien aš jums turiu paruošusi video su gan nemažai pirkinių, turiu ir grožio priemonių, ir drabužių, ir taip toliau. Tai aš viską jums parodysiu ir taip pat turiu kelias dovanas. Tai aš pirmiausiai parodysiu dovanas, tada galbūt grožio priemonės ir tuomet drabužius. Ir drabužius aš parodysiu ant savęs, kaip aš dabar pastaruoju metu darau, nes aš kažkaip galvoju, kad jums bus įdomiau. Nes tikrai manau, kad kai aš rodau čia, va, suknelę, o paskui parodau ant savęs, tai tikrai yra įdomiau ir geriau matosi. Tai va, tai kaip sakiau, pirmiausia, pradėsiu nuo dovanų. Tai pirmiausia, turiu dvi dovanėlės iš firmos, kuri vadinasi Kandžiukas natūralus lūpų balzamas LT. Tai čia va, man tokį atsiuntė. Pirmiausia, tai labai norėčiau pakuotę pagirti, nes lūpų balzamai buvo sudėti va į tokias va mielas pakuotės. Taip gražiai su kaspinėliu surišta, labai, žinokit, va tokios atrodo mažos detalės. Bet man tikrai labai širdį paglosta tokios, labai tikrai gražiai supakuota. Ir viduje, kas buvo, tai buvo lūpų balzamas. Tiksliau, tai aš gavau du, tai yra tie patys lūpų balzamai, tiesiog skirtingų pavidalų. Tai vienas yra štai toks, atsisuka ir viduje yra toksai lūpų balzamas. Tai čia vienas iš tų, kur tiesiog su pirštu jimi ir tepiesi ant lūpų. Ir kitas normalus lūpų balzamas, kuris štai taip išsisuka. Tai va, tai pirmiausiai noriu pagirti kvapą, nes kvapas, tai žinokit, yra cinamonas, nu, sakyčiau, toksai, man pirma idėja buvo, kad kalėdos, nu, žinokit, grinai kvepia, žinot, kaip būna tokios kalėdinės žvakės, tai žinokit, man va tokio va kvapo, tai tas dalykas buvo didelis pliusas, bet mano nuostabai, kai aš pabandžiau pirmą kartą šitą balzamą užsitepti ant lūpų, tai žinokit, buvo netgi, sakyčiau, lengvai šokiruota, nes aš užsitepiau ir man pradėjo lūpos ne tai, kad degti, nu, bet grinai jaučiau, kaip būčiau kokių aš pipirų ant lūpų prisitepus. Ir paskui supratau iš kvapo, kad vienas iš ingredientų bent jau turėtų būti, tai yra čili arba cayenne pipiras, kažkas tokio. Tai užsitepu šitą dalyką, žinau, kad kurį laiką tą tokį, kaip sakyt, kandimą šiek tiek lūpų ir jauti. Tai aš nežinau dėl kokios priežasties, bet aš įsivaizduoju, kad tai turėtų būti vienas iš tų šiek tiek putvedančių lūpų balzamas. Tai va, tai tiesiog, kaip sakiau, pirmą kartą buvau šiek tiek šokiruota, bet paskui, kai pasitepiau daugiau kartų, tiesiog prie to tokio dalyko įpratau. Tai va. Tai čia buvo mano pirmas tokios dovanėlės. Paskui dar turiu dovanas kelias iš firmos, kuri vadinasi Cognac Sponge Co. Tai jie man atsiuntė kelias kempinės išbandyti iš Anglijos. Čia tiesiog, nežinau, jie čia surašė turbūt kokias šie turi. Bet va, pačios kempinės atrodo štai taip. Tai yra tos dabar, kur labai populiarius, jeigu neklystu, ir Lietuvoje, kai kurie puslapį pardavinėja. Aš, žinokit, nespėjau išbandyti, bet aš tik tai spėjau atkirpti ir pasižiūrėti, kaip atrodo viduje. Tai va, viduje atrodo štai taip, turi tokį šnurelį, kas yra labai gerai idėja, tai duše tiesiog gali pasikabinti tą kempinę, kad balia kur nesimėtytų, bet aš kiek perskaičiau, tai šitą kempinę galima naudoti vien tik tai ją arba galima su prausikliu ir turėtų jinai būti šiek tiek šveičianti. Aš netgi matau, kad galima su ją plauti po akim, štai čia, kas labai iš tikrųjų yra įdomu, turėtų sumažinti poras, nuimti makijažą ir taip toliau. Aš makijažą nuėmimui tai kažin ar naudosiu, nes kaip žinot, aš makijažą mėgstu visą laiką pirmiausiai nusivalyti, o tuomet jau praustis veidę savo prausikliais ir taip toliau. Tai va, tai žinokit, labai nekantrauju išbandyti. Nes, kaip sakiau, dabar tai yra vienas iš tų dalykų, kuris yra kaip ir ambangos, galima sakyti. Tai va, tai žiūrėsim, kaip man seksis šitus daiktus naudoti. Ir paskutinės dovanos, tai yra iš Signal. Tai yra va, štai maišelis, tai man tiesiog jie tokių vat, kasdienai dalykų padovanojo, tai yra dantų šepetukai. Aš šiaip naudoju, aš ir mano vyras elektrinius visą laiką, tai tiesiog aš jos padėsiu, bus toje kaip kelioniniai. Ir paskui, kiek aš suprantu, tai yra jų naujos dantų pastos, štai tokios. Tai čia yra viena White Gold Instant Triple Gold Power Gold, o kita glossy chic. Tai aš kiek suprantu, jos turėtų būti balinančios. Tai va, tai žiūrėsim, išbandysim ir pasižiūrėsim, kaip čia bus.
O dabar aš jau pereisiu prie savo pirkinių. Tai pirmiausiai turiu vieną tokį pirkinį, kuris turbūt visiškai nei tema, nes tai yra nei grožis, nei drabužiai, nei dar kažkas, bet aš jums norėjau parodyti, bet tai yra iš parduotuvės, nežinau, lino ar gintaro studija, kaip čia vadinasi, jo. Tai va, toks maišelis, čia jie turi parduotuvę prie Vilniaus rotušės, bet aš ten nusipirkau tokį mažą daiktą ir norėjau jums parodyti. Tai yra štai toks meškiukas. Žinau, kad tai atrodo visiškai kvailas dalykas, bet žinokit, su meškiukais aš turbūt niekada neužaugsiu ir aš visą laiką, kai nors pamatau kokius nors tokius mielus meškiukus, meškinukus, aš visą laiką įsigyju ir aš dabar taip pagalvoju, kad aš netgi nejausdama po truputėlį juos pradėjau kolekcionuoti. Tai va, tai žinokit, kai pamačiau, man jis toks mielas pasirodė ir nu, nesusilaikiau ir nusipirkau. Tai va, tai aš tiesiog jums norėjau greitai parodyti tokį daiktą, kuris, kaip sakiau, turbūt čia visiškai ne į temą. Ir paskui turiu dar iš tokių grožio pirkinių, tai visą maišą turiu iš Kristijanos. Tai viskas bus iš vienos praktiškai firmos, bet aš jums vis tiek noriu parodyti, ne vieną turiu daiktą, ne iš vienos firmos. Tai turiu vieną tokią veido kaukę, tai va, atrodo štai taip. Čia viena iš tų, kur toksai lapas didelis iš sienų ir sėdėjant veido, kur dabar čia Lietuvoje labai visi mėgsta. Ir šita rašo, kad tai yra aukso ir kaip dabar lietuviškai ir žirgų aliejaus, arklių aliejaus, juodoji kaukė, nežinau, labai įdomi šita iš Japonijos, bet nežinau, iš Japonijų niekad kažkaip netkreipiu dėmesio iš tą kaukę. Jo, bet va, lietuviškai rašo ypatinga lastinga juoda kaukė su auksu ir arklių aliejumi. Tai va, tai vien dėl to, kad mane labai sudomino šito kaukė, nes kaip žinot, aš dėl jų esu išprotėjus ir ištisai naudoju ir ištisai ieškau, kur jas nusipirkti. Ir labai džiaugiuosi, kad po truputėlį ateina mada šitų būtent kaukių į Lietuvą. Tai va, o daugiau visi kiti produktai tai yra iš vienos firmos. Tai visi produktai yra iš Estee Lauder. Na, tai va. Ir dėl ko aš turiu dabar daug tų produktų iš tos pačios firmos, vien dėl to, kad man pasibaigė mano visi veido kremai, serumai, vienu žodžiu viskas, kas buvo skirta mano veido priežiūrai ir man reikėjo nusipirkti kažką naują. Aš prieš tai naudojau kitą firmą, bet aš nusprendžiau grįžti prie Estee Lauder, nes mano yra ne vieną kartą išbandyta ir bent jau Lietuvoje, kur įmanoma ką įsigyti, tai man Estee Lauder šiuo metu yra mėgstamiausia. Tai pirmiausiai, gerai, matau, yra pakių kremas. Tai aš jums parodysiu, kaip atrodo pakuotė. Štai, yra tokia pakuotė. Ir šitas rašo Age Reversing Line Wrinkle Eye Cream. Šito dar, žinokit, nebandžiau, tai pasižiūrėsim, kaip bus. Labai tikiuosi, kad man patiks. Nes aš prieš tai aš Estee Lauder naudojau tokį, kaip ir rudas toksai buvo indukas ir tokios kaip gelinės konsistencijos, tai bent tas tai man labai patiko. Tai va, tai dabar išbandysiu ir šitą. Kristijanai man pardavėja, kaip ir sakė, kad man daugiau reikia tų visokų drekinančių kremų ir taip toliau pagal mano amžių ir veido odą, bet aš visą laiką sakiau, kad visus šitus kremus, kur yra anti-age, kurie stabdo senėjimą ir taip toliau, tai realiai geriau yra pradėti naudoti anksčiau, kurie bent jau kažkiek galbūt pristabdys, galbūt kažkiek padarys tą odą elastingesnę anksčiau, negu kad jau būti 60 ir tada pradėti rūpintis ir galvot, ką man dabar daryti su mano raukšlėm. Tai aš visą laiką galvoju, kad geriau yra pradėti naudoti tokius dalykus anksčiau. Aišku, jeigu jums 12-13 metų, tai tikrai nereikia, bet jeigu virš 20, tai aš manau, kad po truputį galima tokius kremus pradėti pirkti, bent jau aš pradėjau. Tai va. Toliau sekantis, šitas yra naktinis. Matau kremas, tai šitą aš, žinokit, jau esu bandžius, va kaip atrodo pakuotė. Aš šitą naudojau dar Airija, jeigu neklystu, aš būtent su šitu kremu rodžiu jums savo naktinę veido rutiną. Tai buvo labai, žinokit, senas video, tai jau buvo turbūt daugiau negu metai atgal, praeitą pavasarį. Tai man atrodo, kad ir buvo šitas kremas, nes aš buvau nusipirkus būtent iš šitos linijos ir naktinį kremą, ir dienį kremą. Tai va, tai man naktinis kremas labai patiko, tai aš tiesiog nusprendžiau ir vėl nusipirkti tą patį. Ir čia dabar bus
kaip ir dieninis kremas, bet tai rašo All Control Mattifying Hydrating Gel. Tai yra kaip dieninis kremas, bet tai yra gelio pavidalo. Tai va, tai ir šitas turėtų šiek tiek padaryti labiau matinę odą, nes man ypatingai vasaros metu labai dienos bėgė pradeda blizgėti oda, nu ir tiesiog nu negražiai atrodo, man tas dalykas labai nervuoja. Tai bent jau kiek man pardavėja patarė, kad va, šitas kremas turėtų tą dalyką kažkiek tai pristabdyti. Tai pasižiūrėsim. Ir atrodo labai labai lengvai susigeriantis į veido odą dalykas, tai aš labai tikiuosi, kad man patiks, nes kaip sakiau, dar būtent šito nesu bandžius. Ir man atrodo, kad tai yra vienas iš šių naujesnių kremų, nes bent jau prieš tai aš pas juos būtent šito dalyko dar nesu mačiusi. Ir po to dar turiu du dalykus. Tai šitas, gerai, šitas dalykas, tai aš kaip vadinu, tai yra mano dieninis serumas. Tai yra štai toks daiktas, va, atsidaro toks paspaudiklis. Angliškai jisai vadinasi Pore Minimizing Skin Refinisher. Tai yra toksai kaip kremas, kaip emulsija, kaip serumas, kuris sutraukia poras. Šito, žinokit, negalėjau laukti iki tol, kol jums parodysiu, tai aš jau ko porą kartų išbandžiau. Tai, žinokit, aš nesakau, kad tas poras visiškai panaikina, bet tikrai užtepus kreminę pudrą to atrodo veidas lygesnis, nėra tiek daug tų tokių skilučių, kurias padaro poros. Tai bent pirmas įspūdis tikrai yra labai geras, nes šitą daiktą aš labai norėjau išbandyti. Nes aš internete skaitinėjausi, tiesiog galvo galbūt kažkokį tą firmą atrasti, gal dar kažką, nu, ką nusipirkti veido priežiūrą. Ir tuomet kažkaip atradau aš šitą daiktą ir labai tikrai buvo neblogi review. Review tai yra atsiliepimai. Kažkaip, nu, visų vat, buvo gera nuomonė ir aš labai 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 norėjau išbandyti ir dėl to nusipirkau ir, kaip sakau, pirmas įspūdis tikrai yra gan geras. Ir paskutinis daiktas tai yra mano naktinis serumas, tai čia mano seniai išbandytas ir Estee Lauder numeris vienas turbūt produktas, tai yra Advanced Night Repair. Tai yra šitas daiktas, tai naktinis jų serumas. Šitas daiktas yra, žinokit, super, čia jau nebežinau, kelintas mano buteliukas. Jisai labai, labai gerai padrikina odą. Atsigauna, ryte tikrai pasidaro tokia, nežinau, elastinga, švelni, gražinu. Tikrai yra super dalykas ir manau, kad nebereikalas girtas. Tai va, tai aš prie šito serumo vėl ir sugrįžau. Ir šitie Estee Lauder, jie visą laiką daro kokius nors akcijas atrakcijas. Akcijas, žodžiu, pirku už kažkiek tai pinigų ir gauk dovanų. Tai va, tai šį kartą man jie davė va, tokią kosmetinę. Štai taip atrodo. Labai tarp kitko tokia faina, nedidelė, va, kaip tik nešiotis rankinuke. Ir viduje yra keletas dovanėlių. Tai yra štai tokie keturi daiktai. Tai pirmiausiai šitas pirmas yra Nightwear Plus, tai yra detoksikuojantis naktinis kremas. Štai yra tokia nedidelė pakuotė. Man labai tokias patinka, nes gerai, jeigu, pavyzdžiui, kažkur tai keliauji, arba tarkim, žinai, kad kažkur tai kitur nakvosi, ne namuose, tai labai gerai tokius daiktus tiesiog įsimesti į rankinę, jie mažai sveria, mažai vietos užima, tai aš labai mėgstu vat, tokių visokių ale, mažų pavyzdžių turėti. Paskui tą pačią Night Repair yra serumo maža pakuotė. Štai čia irgi tas pats labai gerai tiesiog įsimesti į rankinę. Po to yra Nightwear Plus, tai yra detoksikuojanti kaukė. Štai tokia. Tai labai aš nekantrauju išbandyti, nes aš šiaip Estee Lauder jokių dar kaukių veido nesu bandžiusi. Tai labai tikiuosi, kad man patiks. Aš tik tai esu, man atrodo, prausiklyjų bandžius. Jo. Nes aš kažkaip Estee Lauder ir tik tai visą laiką kremų serumus perku. Ir paskutinis daiktas tai yra lūpų balzamas. Štai. Ir va atsidaro tiesiog, va yra paprastas baltas balzamas. Tai tikrai su mielu noru sunaudosiu. Nemanau, kad aš šitą daiktą pirksiu po to kažkaip atskirai, nes tokie dalykai, dažniausiai visi šitie brandiniai lūpų balzamai kainuoja vos ne kaip lūpų dažai, tai aš visą laiką galvoju, kad neapsimoka investuoti, nes galima nusipirkti už 2-3 eurus lygiai taip pat gerus lūpų balzamus, bet kada man jie įdėjo kaip dovanėlė, tai aš tikrai su mielu noru, žinokit, sunaudosiu. Tai va, tai mano dabar visi buvo grožio pirkiniai, o dabar tada aš pereisiu prie drabužių. Taigi dabar, žinokit, rūbų turiu prisidėjus, aš čia va, kelis maišelius čia pas save šone, tai aš jums tiesiog viską iš eilės rodysiu. Kaip sakiau, pirmiausiai parodysiu
tiesiog prieš kamerą, o tuomet parodysiu, kaip atrodo ant manęs. Šiaip yra pakankamai nemažai drabužių, bet vien dėl to, kad dabar visokiausiai vyksta vasaros išpardavimai ir jūs žinot mane, aš esu šopoholikė ir nieko negaliu padaryti ir tiesiog nesusilaikau. Nueinu į parduotuvę, pamatau, pavyzdžiui, koks nors megztinis vietoj, nežinau, 100 eurų, 30 eurų. Ir aš taip, o dieve, galvoju, man reikia, nors realiai ne man to megztinio reikia, nei dar kažkaip. Tai va. Tai žodžiu, aš tada imu viską iš eilės ir aš jums parodysiu. Tai patį pirmą daiktą, matau, tai yra iš aprangos. Tarp kitko, pastaruoju metu man šitą parduotuvę labai patinka, nors anksčiau, žinokit, retas atvejis ją užeidavau. Nežinau, gal pakeitė ją savo stilių. Galbūt firma, su kuriom dirba, bet vis kažką atrandu, kas man patinka. Tai ten nusipirkau suknelę. Tai aš jums ją parodysiu, labai labai graži tokia raudona. Štai kaip atrodo. Čia yra vat, per pilvą tokie kaip ir paraukimai. Taip ir jinai maždaug eina iki kelio ir štai toksai vat, praskiepas yra nugaroje. Tai šita labai faina suknelė, man labai jinai patiko. Firma tai yra, man atrodo, italų, vadinasi Rinascimento. Nežinau, kaip čia taip turbūt pavadinsi, tai va, ir dabar vietoj 5 eurų, dabar buvo 40, tai iš tokią suknelę, manau, tikrai yra labai nebloga kaina. Nu, jinai tokia labiau išeiginė, jau gal, aišku, gali ir pusryčiauti, jeigu nori su ją, niekas nemaišo, bet to, su tokia gali ir vakare kažkur tai išeiti, ir vakarienės, ir panašiai. Tai va, tai labai džiaugiuosi, kad ją turiu. Tarp kitko, aš turiu iš tos firmos labai panašią suknelę, nu, tiesiog tokia panašaus irgi stiliaus, bet esu pirkus tik tai kitoj parduotuviai. Tai va, toliau. Sekantis maišelis, kurį matau, tai yra iš H&M'o, mano numylėto. H&M'o, tai man iš vis, žinokit, negalima eiti. Tikrai negalima. Pirmas dalykas, jeigu mane įleisi iš tą parduotuvę, tai maždaug 2 valandom manęs nėra. Tikrai, žinokit, aš jau kaip ten įstringu, tai įstringu. Antras dalykas, jeigu ypač papuolu ant išpardavimų, tai aš negaliu išeiti iš ten nieko nenusipirkus. Nu, taip nebūna. Tai aš jau, jeigu žinau, kad man čia matau geriau nieko nepirkti, negaliu leisti pinigų, tai aš ten tiesiog net neinu. Tai va, bet šį kartą uždėjau ir va, turiu maišelį ir turiu 2 daiktus. Tai gerai, dabar pirmas dalykas, kurio turbūt ant savęs nerodysiu, nes nu, nelabai galbūt bus įdomu, bet tai yra tiesiog paprasčiausias baltas golfas. Va, tiesiog pats paprasčiausias, nieko ypatingo, bet aš nei vieno golfo neturiu pas save spintoje ir aš pagalvojau, kad galbūt vieną reiktų įsigyti ir šitas golfas, man atrodo, dabar kainavo ir 5 eurai, kad jokingai buvo jo. Nu, tai galvoju, tikrai, kai iš tokią kainą, tai reikia pasiimti, nu, kažkada pravers, galų galia tokį daiktą gali ir namie užsidėti. Tai va, tai kaip sakau, ant savęs nerodysiu, galbūt čia nelabai kažkoks įdomus. Bet kita bliuskytė, galbūt įdomesnė bliuskytė, nežinau, mėgstukas, kaip čia pavadinti. Va, yra taip pat balta ir taip eina. Jinai yra mėgsta, bet žinokit, labai toks įdomus mezgimas. Tokia jinai labai tampri. Nu, žodžiu, labai, žinokit, įdomus dalykas. Man labai patiko ir jinai tokia vat yra kaip ir krentanti nuo pečių. Nu, aš galvoju, kad tokia ir su keliam, ir su sijonu labai fainai atrodys. Ir va, šiek tiek yra raštų visokiausių, čia nežinau, kiek jų matosi, bet tikrai labai gražiai padaryta. Ir šita buvo vietoj 30-15 eurų. Tai va, nežinau, jūs parašykit, ar jum įdomu, kai aš sakau kainas, ypač kai kažką tai pirku per išpardavimus, nes neseniai pirkau, tai galvo, gal kažkam įdomu ir pačios dar nulieksit nusipirkti, bet jeigu jum neįdomu, tai jūs man parašykit, aš nesakysiu kitą kartą kainą, tiesiog parodysiu, ką pirkau ir viskas. Tai va, sekanti parduotuvė, į kurią niekada neužeidavau, bet šį kartą užėjau, tai yra panoramoj, kuri vadinasi Woman's Secret, tai yra... Va, jų maišelis, tai yra pagrindė kaip ir moteriško patinių parduotuvė, bet ten jie turi visokių ir pižamų, ir halatų, ir taip toliau. Tai žinokit, užėjau vien dėl to, kad vaikščiom su drauge ir jinai norėjo ten užeiti. Ir dabar visiškai nesigailiu, nes radau labai fainą pižamą. Tai va, šita pižama buvo, palaukit, aš jums iškart pasakysiu kainą, vietoj 35 eurų buvo 15, jinai yra ilgom rankovėm, bet man atrodo dar... porą mėnesių ir bus galim pradėti ją nešiot, pasidaryt šaltą. Matot, aš jau galvoju į priekį. Iš tikrųjų, tai žinau, kad aš jau labai galvoju į priekį. Kodėl, nežinau, bet dabar jeigu ir perku, tai galvoju, gal ilgom rankovėm, jau rudeniui reiktų pradėti ruoštis. Nu,
Tu ganu, realiai tai yra nesąmonės, kaip tik visi nori vasaros, laukia vasaros ir nenori to rudens. O aš jau sakau, pradėjau pabiški viską pirktis rudenį į priekį, labai keistai. Tai va, tai žodžiu, grįžtant prie mano pižamos, tai štai čia yra viršus, labai medžiagytė, tokia švelni, tokia nu, maloni prisiliesti. Ir va, čia yra tokios kaip ir sagutės, o čia yra štai toks šniūrelis, nu tikrai labai tokia miela. Ir paskui dar yra taip kelnes. Tai kelnės tokios kaip ir su gėlytėm, bet irgi tokios va labai mielos. Štai, nu tiesiog va paprasčiausios pižamos kelnės, kaip sakiau, atėjus rudeniui, tai man atrodo, man labai pravers. Vat įdomu, kaip nešiosis ir kaip skalbsis, nes kaip sakiau, aš nieko prieš tai iš jų nesu pirkus, tai klausimas, pasižiūrėsim. Paskui dar turiu maišelį iš aprangos galerijos. Štai, kaip atrodo. Ir viduje turiu vieną daiktą, kuris man labai kažkaip krito į akis, bet taip pat jau sakyčiau rudeniškas. Nu, aš jums kaip sakiau, rudeniui ruošiuosi viskas. Tai šita yra iš Oli ir šitas kaina 30 eurų vietoj 40. Tai yra liemenė, bet man jį kažkaip labai krito į akis. Nežinau, labai, man jį tokia labai graži pasirodė. Tai va, eina taip, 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 taip ir paskui apačioje yra štai tokie kutose. Tai aš įsivaizduoju, kad ją nešiosiu galbūt su kažkokiam kelnėm ar džinsais ir su kokiu nors, pavyzdžiui, plonu diržiuku. Tai man atrodo, kad labai gražiai atrodys. Ir buvo dviejų spalvų, bet būtent čia šitoje vietoj, kur yra pas mane, tokie jinai kaip tamsiai oranžinė, lyg rusvumo, o kita dabar, neatsimenu, gal raudona buvo, bet kažkaip man va šita gražiai atrodė. Ir labai labai tokia, nu, maloniai, maloniai prisiliesi, tokia švelni, aš labai tokius rūbus mėgstu. Tai va, tai buvo toks pirkinys. Ir dar paskutinė parduotuvė, tai mano labai naujai atrasta, bet man labai labai, žinokit, patiko. Tai vadinasi Hapek, nežinau kaip pasakyti. Tai yra jų maišas. Aš šitą parduotuvę atradau, žinot, kur? Europoje, pačiam viršutiniam aukšte. Niekad, žinokit, apie ją nebuvau girdėjęs, bet tiesiog vaikščiojom su vyru po parduotuvę, sakom, ir paskui sugalvojom važiuoti į Europą. Tai vaikščiojom irgi aplinkui ir žiūrinėjom, kokios parduotuvės yra naujos, nes mes ten jau seniai nesam buvę ir visai netyčia užėjom į šitą. Ir kažkaip iš pat pradžių aš net negalvojau, kad čia lietuvių firma. Pradėjau kalbėti su pardavėja, sako, taip, čia lietuvių firma. Ir galvoju, geras. Ir ten įsigijau tris daiktus. Pirmas dalykas, tai žinokit, kas mane sužavėjo, medžiagos. Aš sakiau, kurie perka medžiagas. Aš irgi tokių noriu, iš tokių medžiagų noriu siūti rūbus, nes visi drabužiai tokie, nu, kad malonus būtų, malonus, kai prisiliečia prie kūno, taip šilta, taip švelnu, nu, nežinau, bet medvilnė, man atrodo, visi rūbai, aš net nežinau, bet žinokit, tikrai labai maloniai jaučiasi. Tai va, tai aš nusipirkau tris drabužius. Tai pats pirmas daiktas, tai yra toksai bodis. Man pastaruoju metu labai, žinokit, patinka bodžiai. Nežinau, kas man užžiebė, man dabar labai patinka. Tai atrodo štai taip ir paskui va čia apačioj susisega. Žiūrėkit, va, su kokiu fainu paukšteliu, man labai labai patiko. Nu ir vat kaip sakau apie medžiagą, žinokit, nu taip malonu, kad vat prisiliesti ir palaukit, kažkur gal turi rašyti. Jo, va ir rašo 95% medvilnė ir 5% elastanas. Tai už tai taip malonu ir tos rūbus liesti. Tai va, tai čia mano pirmas pirkinys, tai aš šitą daiktą galvoju, nešiosiu turbūt su kokiais nors, nežinau, sijonais, pasižiūrėsim. Bet va sakau, man pastaruoju metu labai patinka visokie tokie bodžiai. Kažkaip dabar tai mada matyt tokia atėjo, nežinau, man pačiai patinka, nes labai gerai, iš tikrųjų, susisega per apačią ir nei tau išlįs ten ta maikutė kažkur tais, nei dar kažkaip, nesgi dažnai būna, kad užsidėjai maikutę, sijoną arba kelnes, pasilenki, čia jau nugara žiek nuoga. Tai va, tai su bodžiais tokių dalykų neatsitinka. Paskui turiu dar dvi suknelės. Tai pirmoji suknelė yra tokia ilga, tai šita vasarinė. Žiūrėkit, bent ką nors vasarinę nusipirkau, nesu tokia dar bloga. Tai dabar pirmiausiai pabandysiu jum parodyti. Tai va, yra štai tokie be rankovių. Nepalauk, kad aš jums dar nugarą norėjau rodyti. Va, štai tokie yra be rankovių, taip iškirpta paprasta. Ir šonuose yra štai tokie kaip ir
praskiepai. Tai šita, žinokit, irgi vat, labai maloniai jaučiasi ir užsidėjus labai gražiai atrodo. Tai aš galvoju, jie netgi gal kokį dar ir rugsėjo mėnesį bus galima užsidėti, jeigu, pavyzdžiui, su kažkokiu tai švarkeliu, man atrodo, kad aš labai labai puikiai sunešiosiu. O aš dabar galvoju, dar aš jums nepasakiau, žinot, kainų. Palaukiu, tai bodžio kaina buvo 35 eurai, nes šitoj parduotuvėje nebuvo jokių išpardavimų. Kažkaip man atrodo, kad jie tik tai neseniai atsidarė. O suknelė šitos 48 eurai. Tai va. Tai ir aš galvoju, šitą suknelę galima nešioti ir šiaip paprastai, kad jinai tokia laisva būtų, o galima iš tikrųjų ir su kažkokiu diržu, su kuriuo manau, kad irgi labai puikiai atrodys. Tai žodžiu, tokia nu universali ir ta spalva tokia graži, aš kažkaip pat galvoju, žiūrėk, kad man priveido tiksą, ne, man atrodo. Aš kažkaip labai stengiuosi pastaruoju metu vengti jėdų spalvų ir tamsių visokių, nes aš kažkaip galvo neblankina. Nežinau, kaip jūs galvojat, man juoda spalva tinka ar mane blankina. Ir viena suknelė, kuri, nu jau bus tikrai šaltesniam rudeniui ir netgi žiemai turbūt. Tai yra tokia ilgom rankovėm labai šilta jau suknelė. Palaukit, va, aš jums gal kažkaip tai parodysiu. Tai va, štai atrodo taip priekis tokia va, iškirpti. Ir paskui eina taip žemyn platėjantį, yra kišenės. Tai šita suknelė labai jau tokia super ir jinai labai, žinokit, šilta, aš taip užsidėjau ir išėjau iš kabinos vyrui pasirodyti, kaip atrodo, sakau, nenusijimsiu, žinokit, einu su šita suknelė, sakau, nenoriu nusijimti, labai fainai jaučiasi, o dar tą dieną, kaip ir kaulyjo, šalta buvo laukia. Tai iš viso kaunu, netgi ir šiandien galėčiau užsidėti, kai taip šalta. Tai va, tai tikrai labai labai faina. Ir žinokit, vos nepasiėmėjau šitų suknelių kelias, nes buvo dar tokia labai graži rožinė spalva. Va, nu, panašiai spalva kaip ta bodžio. Tai va, tai žinokit, bet susilaikiau, pasiėmėjau tik tai vieną. Tai pasižiūrėsim, kaip nešiosis, bet manau, kad turėtų neblogai ir šito sudėtis. Irgi va, tas pats 95 mendilinė ir 5 alastanas, čia turbūt visų tų rūbų taip yra, tai va. Ir šita suknelė lygiai taip pat, aš galvoju, jinai labai puikiai tiks ir šiaip nešioti, taip pat paprasta, be nieko, o galima ir nešioti su kažkokiu tai platesniu galbūt diržu. Nu, žodžiu, irgi universali galima prigalvoti visaip kaip nešiot. Gali ir paprastai su žemais batukais, o gali su aukštakulniais diržu ir kažkokia tai tam prabangesnė rankinė. Tai va, tai man atrodo, kad viskas, mano visi pirkiniai, aš ko gero užsitęsiau jau kaip turi būti, bet aš jums labai norėjau parodyti. Aš neseniai savo vienam vlogu sakiau, kad nenoriu miksuoti savo visų naujų pirkinių, nes aš jums rodžiau kelis pirkinius ir Saros ir dar H&M, o taip pat bet žinokit, nu, nesigavo man kitaip, aš ir dabar taip svarščiau, galvoju, galbūt padaryti du video. Vieną, kad būtų ten grožių skirta, kitą vien tik tai drabužiam. Nu, bet kitaip gausis pas mane tie video, kas trečias video nauji pirkiniai. Tai aš galvoju, jums paskui irgi bus jau net nebeįdomu tokius video žiūrėti. Nu, tai galvoju tiek to, tiesiog sujungsiu viską bendrai į vieną krūvą, parodysiu ir bus ramu. Tai va, tai mano buvo tokie vasaros išpardavimo pirkiniai. Parašykit, ką jūs šią vasarą nusipirkot, galbūt turit, nežinau, kokių idėjų, kur man dar reikėtų apsilankyti, galbūt kažką nusipirkti, o šiandien tada viskas, atsisveikinu, labai dėkui jums, kad žiūrėjot mane ir pasimatysim mano sekančiam filmuke. Iki.